Sveiki visi Lietuvos krepšinio lygos aistruoliai, šiandieną sveikinamės su jumis ir Šiaulių arenos ir šiandieną čia. Susitinka Šiaulių Šiauliai ir Kauno Žalgiris. Edgaras Ulanovas žaidžia prieš Donatą Sabeckį ir gali žaisti. Edgaras Ulanovas išprovokuoja pražangą ir vagia kamolį. Perdavimas Augusto Limai, Lima. Ir štai taip, galingai žaidžia Augusto Lima. Gytis Masiulis. Atakuoja iš toli Gytis Masiulis ir 3 taškai. Ir vagia kamuolį Aisija Hartenšteinas ir čia 2 taškai su pražanga. Vladislavas Koreniukas prieš Masiulį gali žaisti. Aukštikalnis iš toli ir 3 taškai. Rezultatyviausias rungtynės vokietis sužaidė. Lima čia su kamuoliu yra erdvės jam. Milaknis iš toli. 3 taškai žalgiriečiams prieš susitikimą su Vilniaus Lietuvos ryto. Čia Pangosas Lekūnas prieš Masiulį. Ir Tomas Lekūnas čia labai lengvai įveikia varžovo gynybą. Echodas pelno. Perdavimas Aukštikalnį. Aukštikalnis prieš Masiulį. Čia prašoka. Masiulis, o Augusto Lima. Štai taip. Nepaisant to, kad tik tas sezonas jau baigsis visai neužilgo. Antanas Kavaliauskas pristabdytas kiek labiau, kol kas 5 taškojo sąskaitoje, bet čia. Trečiojo ketvirčio minutė, Žukauskas su kamoliu. Atakuoja drąsiai, Mantvidas Žukauskas iš toli ir pataiko tritaškį. Tritaškį ir tą tritaškį pataikė Mantvidas Žukauskas. Ir tose rungtynėse su Nevėžiu. Iš pokrepšio nepataiko Vladislavas Koreniukas. Paulius Valinskas kabina kamolį Rokui Motumui ir aišku žaidė ten vos 53 sekundės. Dabar klysta Tomas Lekūnas greita. Žalgirio ataka, Seibutis pelno 2 taškus. Rungtynės baigėsi. Kauno Žalgiris iškovoja eilinę pergalę Lietuvos krepšinio lygoje 9 kartą iš eilės. Rungtynės palieka su pergalę žalgiriečiai.